Jau ne vienerius metus pastebime, kad gražūs dainose apdainuoti medžiai kaštonai nesulaukia natūralaus rudeninio lapų kritimo. Jau vidurvasarį jų lapai pradeda ruduoti, susisuka, susiraukšlėja ir pradeda kristi. Kokia liga serga kaštonai ir ar ji nėra pavojinga kitiems medžiams? Kaštonai į Lietuvą buvo irgi atvežti, jie nėra savaiminiai mūsų šalyje. Jie introdukuoti daugumą kaštonų iš pietų Europos, tai yra Balkanų kraštų augalas, kiti yra iš Šiaurės Amerikos kilę. Paskui kaštonus iš Balkanų šalių atkeliavo ir medžius naikinantis vabzdys. Kaštonus puola vienas minuojantis tik tai vabzdys viso Europoje, taip pat ir Lietuvoje, tai kaštoninė karšakandė, Camerario chrydela. Šitas vabzdys išplito nuo Makedonijos, nuo Ohrid ežero per visą Europą per pastaruosius nuo 84-86 metų. Kadangi patys kaštonai Lietuvoje nevietiniai, tai matyt, kad ir atkeliavę kenkėjai neturi jokių natūralių priešų. Ir todėl jie labai greitai suklesti ir masiškai nugraužia lapus. Ir vėliau vasaros vidury lapai nuruduoja ir krenta. Pasak mokslininkės Jolantos Rimšaitės, kaštonų skriaudikės plinta po visą Europą. Šiuo metu pasiekė ir Suomiją. Tiesa, mūsų kaimynai Latvijai turi gerokai mažiau židinių. Lietuvoje pirmieji pažeidimai pastebėti Klaipėdoje 2002 metais, o po kelerių metų sparčiai pradėjo plisti. Atkeliavo į Kauną, Vilnių, apėmė pietų ir centrinę Lietuvą. Dar kurį laiką prie Visagino nebuvo židinių, o dabar jau išplitė per visą Lietuvą. Mokslininkai sako, kad kaštoninė karšakandė dažniausiai nesikėsina į kitus medžius, netgi pasirenka ne visas kaštonų rūšis. Jeigu drugiai ir padeda kiaušinėlius, tai lervos nebeišsivysto iki lėliukių. Taip, tik kaštonam ir kartais dar gali minuoti platanalapį klevą. Bet retai, bet Lietuvoje buvo šito, ir Vilniuje buvo stebėta, ir Kuršinerijoje stebėta. Taip pat dar stebėta ant kai kurių klevų, kartais daro minas. Vėlgi, kartais daro minas, tačiau nebesivysto toliau. Kaštoninių karšakandžių patelės joms tinkančiuose medžiuose sudeda kiaušinėlius ant lapų, o išsiritusios kirmelytės jais maitinasi. Taip ant medžių iš pradžių atsiranda tamsios dėmės, o vėliau netekia visų syvų, lapai susisuka ir nudžiūsta. Tai yra drugelis, deda patelės kiaušinius ant lapo viršutinės dalies, ant lapalakščio. Mažytis įsigraužė į vidų ir minuoja, tai vadinasi, išgriaužia parenchimą tarp dangalų lapo, sudaro tokius pažeidimus daro, kai jie būna maži iš pradžių. Paskui plečiasi, kai būna daugiau, gali užimti visą labai. Pasak Jolantos Rimšaitės, kaštoninės karšakandės pažeidimas paprastai didelės įtakos medžio gyvybingumui nedaro, nebent labai didelio laipsnio, arba jeigu anksti lapus numetęs kaštonas sugalvoja antrą kartą žydėti rudenį. Visgi kur kas pavojingesnės kaštonams yra grybų ir patogenų sukeltos ligos. Bet yra ir kitokie pažeidimai. Tai vat čia jau nėra vabzdžio pažeidimas, čia yra jau kaštonų liga. Panašias dėmes daro gvinardija, grybas, bet yra dar keletą patogenų, kurie užkemša vandens indus ir medis džiūna, retėjo laja, aižėja kamienas ir vat tuo atveju jau tokius medžius reikia šalinti, nes patogenas yra užkrečiamas, pereina kitiem medžiam. Kaip padėti medžiams ir kuo efektingiau sunaikinti juos žalojančius vabzdžius? Geriausias būdas yra nukritusių lapų surinkimas ir pilnas utilizavimas. Specializuotose kompostinėse, kur naudojama aukšta temperatūra. Deginimas, žinom, kad deginti dėl aplinkos taršos negerai, bet įmantis atsargumo priemonių, kur yra filtrai, tai gali tas būti vykdama. Kitos priemonės, kaip vadinamosios feromoninės gaudyklės ar specialus preparatas dimelinas, kurį išvirkštus į medį drugiai jo nebepuola, yra gerokai brangesnės, tad aplinką miestuose tvarkančios savivaldybės nelabai nori jas naudoti. Mokslininkų teigimų rūpestingai ir laiku utilizuojant nukritusius kaštonų lapus, taip pat gali būti pasiekiamas gana neblogas rezultatas.